Nesą su Telšių Džiugu ir tada įmušė. Prieš išeinant į rūbinę, puikus šansas Panevėžiui grįžti į rungtynes, įmušti į vartus. Ir taip, tokia situacija 2-0 ir 2-1 yra didžiulis skirtumas. Ernestas Veliulis pataiko į kampą, nors ir atspėjo. Gerai, ir šoko, taip gerai atsispyrė, bet smūgis pernelyg tikslus ir pakankamai stiprus. Tiesiai į pertrauką muša į vartį Ernestas Veliulis ir nuo to Optibet LFF supertaurės rungtynės tampa tik dar įdomesnės. Elivelto magija su kamuliu. Baudos aikštelėje baigėsi pražanga, baudinys, tikslus smūgis ir Žalgiris turėjo solidžią dviejų įvarčių persvarą, dabar jau negalės jaustis. Taip ramiai, Tomislavo kišo dublis, 31-37 minutės, bet Veliulis švelnina rezultatą ir manau,